Laidose pristatėme ne tik įdomiausius, bet ir reikšmingiausius Eglės Žalčių karalienės epizodus. Net 40 variantų Eglė kartu su vaikais virsta paukščiais, o ne medžiais. Ši aplinkybė privertė susimastyti, kokia prasmė užkoduota. Šiandien mėginsime atskleisti, kokie paukščiai gyveno tundros, o kokie miškų zonoje. Tai išsiaiškinę sužinosime, kurios Eglės Žalčių karalienės versijos yra pačios seniausios. Ar sakmėje minima gegutė, jinai galėjo gyventi tundros sąlygomis, ar turėjo būtinai būti miškų zona? Greičiausiai tundros sąlygomis negalėjo gyventi, nors gegutė, kaip žinome, deda kiaušinius į labai daug paukščių rūšių lizdus, pati neperi, veda parazitinį gyvenimo būdą, tačiau jos mityboje dominuoja vabzdžiai ir kadangi tundra yra negausi vabzdžių, tai vis dėlto jai buvo reikalingi miškai ir tai yra miško zonos paukštis. Gegutė galėjo patekti į mūsų mitologiją tik su miškų zonos atsiradimo laikotarpį. Greičiausiai taip. Varnos taip pat, varninių paukščių yra keletas rūšių, tai yra ir kovas, ir pilkoji varna, ir juodoji varna, ir kuosa, ir šarka, tačiau jų arealas tundros nesiekia. Vienintelio iš varninių paukščių, kurio arealas siekia tundra, tai yra kranklys. Tai įvairių maistų mintantis paukštis, gali lesti ir dvėseną, gali lesti ir gyvą grobį. Ir, žodžiu, tundroje jis galėjo gyventi ir kranklys galėjo būti vadinamas varna. Ir mitologijoje šitas vardas galėjo taip pat būti minimas. Karvelių yra keletas rūšių, bet visi jie vėlgi yra gyvenantis arba antropogeniniam kraštovaizdyje, arba tai yra miškų paukščiai, besimaitinantis augalų sėklomis ir vargu, ar jie galėjo gyventi tundro zonoje. Paukštvanagis, vanagas, tai vištvanagis, paukštvanagis, tai taip pat miškų paukščiai, plėšrūs paukščiai, besimaitinantis smulkiais ir vidutinio dydžio kitais paukščiais ir jie peri medžiuose, taigi tundroje jie vėlgi turbūt, kad negyveno ir matomai, kad šitas miškų paukštis turėjo gyventi miškuose. Neįprasta sakmės baigtis užfiksuota Zarasų regione. Žalčio žmona užsimiršta ir papasakoja motinai, kur reikia ieškoti žento. Dukrelė dėdėms, tai yra Eglės broliams, parodo, kurioje vietoje gyvena kartu su tėvais. Tik vienas sūnus laikosi duotų žodžių. Už tokį poelgį Žaltys mergaitę paverčia varną, žmonam žinai kukuojančią gegutę, o berniuką paukštvanagiu, kuris pamatęs varną ir gegutę, taikosi sugauti ir suplėšyti. Sakalai – tai visa eilė rūšių. Dalis jų yra pietinės rūšis, tačiau dvi tokios rūšis kaip medžioklinis sakalas arba sakalas keleivis. Tai tundrai būdingi paukščiai, galintis perėti ant žemės ir besimaitinantis ten gyvenančiais įvairiais vandens paukščiais, vištiniais paukščiais, kirais, žuvėdromis. Taigi tai galbūt mitologijoje galėjo būti minimi kaip tundroje gyvenantis paukščiai. Žuvėdra, daugelis žuvėdrom vadina, prie žuvėdrų taip vadindami priskiria ir kirus, nes juos paprastam žmogui netaip lengva atskirti, bet tundro zonoje, palei ežerus, pagal prie upių, jūrų pakrantėse, gyvena keletas rūšių žuvėdrų, taip pat kirų nemažai rūšių, taigi šitie paukščiai, galima sakyti, gana būdingi tundros atstovai. Putpelė daugiau pietinių kraštų paukštis, gyvenantis ir Lietuvoje, jiems labiau reikia pievų, varpiniam žolėm užaugusių pievų. Vėlgi tundros zonos arealas šito paukščio nesiekia ir tai daugiau stepių paukštis, mūsų platumų paukštis, Lietuvos platumų paukštis, tačiau nėra šiaurinė šita vištinių paukščių rūšis. Lakštingala būdingas vabzdžialesys paukštis, vėlgi perintis tose vietovėse, kur gausų vabzdžių.
Ir greičiausiai, kad tikrai tundroje lakštingalą perėti negalėjo. Viename sakmės variante pasakojama apie moterį, kuri priėjusi prie kranto vietoje laukiančio vyro pamatė tris kraujo bangas. Tik šį kartą broliams viską išpasakojo abu vaikai, o ne viena jauniausioji mergaitė. Nuo to laiko dukrelė buvo paversta lakštingala, sūnelis tuntuliu, o motina tapo gegute. Sakmė liudija, kad visi trys paukščiai atsirado iš žmogaus. Kitame pasakos variante moteris save paverčia lakštingalą, o vaikus vieversiu ir kregždė, kurie ir šiandien skraidžioja laimingi. Nemaža rūšių įvairovė peri tundro zonoje, tai yra ir antis nuodėgulės, ir ledinės antis, ir daugelis kitų, taip kad tai gana būdinga tundrai paukščių grupė. Gagos, žodžiu, toje zonoje ančių rūšių įvairovė yra nemaža. Žodžiu, tai antis mitologija galėtų reikšti jau tikrai tundro zoną. Manoma, kad taip. Dabar tie pietiniai paukščiai, kokie, kregždė. Kregždės, tai vėlgi būdingi vabzdžialesiai paukščiai, tačiau viena iš kregždžių rūšių, kaip urvinė kregždė, jos arealas siekia toli į šiaurę nusidriekęs ir ji perėjo urveliuose, upių šlaituose, ežerų šlaituose, jūrų pakrantėse, taip kad tai galėjo būti minima kaip tundros paukštis. O kitos kregždžių rūšis? Kitos kregždžių rūšis labiau pietietiškos, tačiau reikia pažymėti, kad dalis kregždžių rūšių, kaip langinė kregždė arba šelmeninė kregždė, yra susijusi su antropogeniniu kraštovaizdžiu, peri pastatuose. Na, sunku pasakyti, kaip tai buvo senų senovėje, kada žmogus gyveno ar urvuose, neturėjo, nesistatė būsto, kaip tuo metu jos perėdavo, greičiausiai olų plyšiuose lipdydavo lizdus ir arba galbūt perėjo medžių drevėse. Taip kad tundrai galbūt priskiriama galėtų būti tik tai urvinė kregždė. Varnieno arealas nusitęsęs gana toli į šiaurę, tačiau tundro zonos nesiekia, tai vargu ar irgi tai galėjo būti paukštis taip toli perintis šiaurėje kaip tundra. O pietuose stepių zonoje jis yra? Yra, jisai labai plačiai paplitęs. Vieversys. Vieversiai yra daugiau stepinės zonos, mūsų mišrių miškų zonos paukštis perintis ant žemės, tačiau kai kurios vieversių rūšis, kaip pavyzdžiui raguotasis vieversys, gali perėti ir tundro zonoje ir tenais peri. Raguotasis vieversys būtent. O kiti vieversiai yra tokie jau gal irgi... Vieversių reikia ne miško, vieversių reikia laukų. Taip, vieversių reikia laukų, pievų, miško jam nereikia. Taip. Gulbė. Tundro zonai būdingas paukštis. Pavyzdžiui, gulbė giesmininkė, mažoji gulbė. Tai būdingas tundros kraštovaizdžio paukštis, jos ten peri. Ir žiemoti iš ten išskrenda, kaip ir antis, kaip ir žasis, kaip ir daugelis paukščių, nes žiemos atšiaurios, taip kad turi palikti tuos kraštus, taip kad gulbė giesmininkė ir mažoji gulbė būdingas tundros kraštovaizdžio paukščiai būdingi. Kiekvieną pavasarį išgirstame kukuojančią gegutę, bet ne visi žinome, kodėl šis paukštis neperi vaikų, o kiaušinius palieka svetimuose lizduose. Latvių Eglė Žalčių karalienės variante paaiškinama, kaip atsirado gegutė našlė. Moteris praradusi vyrą, išdaviką sūnų pavertė kemseliu, dukra Liepa, o pati panoro tapti gegute. Nuo to laiko ji našlė, todėl ir nebegali perėti. Pažvelgus į paukščius, kurie yra minimi pabaigoje pasakos, taip pat galima susivokti, jog paukščiai dvejopi. Minimi gaigaliukas, antytė, tai sakalas, tai būtų tundros laikotarpio paukščiai. O gegutė, vieversys, juodvarnis yra miškų zonos paukščiai.
Nors laidose atskleidėme mitologinius eglės žalčių karalienės motyvus, bet rodos pasakoje vis dar glūdi kažkas paslaptinga ir neatrasta. Dalį mūsų šios pasakos skaitytojų klaidina dar vieną aplinkybę. Kad kodėlgi tada žaltys gauna pagaliais nuo eglės seserų. Iš tiesų, taip pat iš pirmo žvilgsnio nek ir glumina, kodėl tada reikėjo eglės seserims žalti mušti pagaliu, jei šitie du susitarė kurti santoką. Kas čia yra negerai? Šitoks žalčio pasipiršimas jauniausiai seseriai pažeidžia vyresniosios sesers subordinaciją. Vienose tekstuose yra viena, kitose pasakojimuose yra net dvi seseris vyresnės už eglę, kurios, pasak, yra toks frazeologizmas, lieka pavoštos po kaše. Aiškia, atidavimas jaunėlis ir išleidimas ir palikimas dviejų vyresnių seserų netekėjusių ir jaunėlės išleidimas už vyro reikšdavo, buvo vadinamas, žodžiu, kad vyresnė pavožė po kaše. Štai didįjį pyktį ir sukėlė tikriausiai, kad eilė tekėti buvo vyresniosiom seserim, o tekėti pažadą davė jaunėlį. Štai ir galėjo šiai aplinkybė sukelti dviejų vyresniųjų seserų niršulį. Pirmoji scena mums lyg ir pasako, jog du jauni susitarė įgyvendinti savuosius lūkesčius, svajonę, kurti šeimą. Na, žaltys iškeliauja į savo namus, ruoštis tom vestuvėm, o eglės tėvai nusprendžia dukters neleisti. Neleidimo priežastis gali būti kelios, žinoma. Tai, kad lieka vyresnės seseris, neišleistos už vyrų. Beje, pasakos pabaigoje, kaip kuriuose variantuose mes žinosime, kad jos tikrai lieka be vyrų, nes netgi kursto brolius sužudyti eglės vyrą. Tai mes suprantam, kad eglė jau ir nugyvenus eilę metų su vyru būna ir vaikai paauginti, o seseris dar visų tėvais tebe gyvena neišėjusios, reiškia, ir kursto brolius. Kadangi tėvai nenori leisti eglės, Žilvinui tenka atlikti tokį brutalų iš pirmo žvilgsnio veiksmą, kuris taip pat mūsuose yra gana paviršutiniškai aiškinamas, jog Žilvinas elgiasi brutaliai per jėgą įsiveždamas eglę iš tėvų namų. Na taip, iš pirmo žvilgsnio lyg ir atrodytų, kad taip yra. Bet dabar įsivaizduokime šio laikinę situaciją. Du jauni susitarė, kad kur šeima, o staiga tėvai paima dukrelę ir užrakina, vat neleisim. Ir tikriausiai nei viena mergina negerbtų. Ir tikriausiai atsisakytų tekėti už tokio vyro, kuris nesugebėtų jos išsivesti iš jos tėvų namų į savo namus. Šitas eglės tėvų namų šturmas yra nukreiptas ne prieš eglę, o nukreiptas prieš eglės tėvus. Visiems puikiai žinoma scena, kurioje eglės broliai žalčiui atima gyvybę. Variantų gausybėje atskleidžiami ir kiti žmogžudystės vykdytojai. Tai seseris, tėvas arba motina. Juk pačioje sakmės pradžioje eglės sesuo norėjo primušti marškiniuose besirangantį žaltį, o tėvai neleido jauniausiai dukreliai tekėti už nepažįstamojo. Tai reiškia, kad eglės šeimai žaltys visada buvo svetimas. Dar reikėtų atkreipti čia į vieną labai svarbią simboliką, kuri yra įdėta pasakoje. Kol Žilvinas yra nevedęs vyras ir neparsivedęs į savo namus nuotakos,
Pasakos kūrėjai šį personažą visur vaizduoja žalčiu. Ir štai didysis virsmas įvyksta tada, žaltys virsta į gražų jaunikaitį, į puikų vyriškį ir vyrą tik tai tada, kai į savo namus atsiveda nuotaka. Mums visiems galbūt reikėtų labai giliai pagalvoti, štai kaip yra atrakinama ta žalčio paslaptis. Kad vyrų tampama tik tai tada, kai jis tampa vedęs. Ir pasiveda į namus puikią nuotaką. Pasakoja kuriama didžioji kulminacija. Žilvinas išsiveždamas Eglę iš namų. Eglės namuose neatlieka labai svarbaus ritualo. Tai yra, vestuvės neįvyksta jaunosios namuose. Vienintelėje pasakoje, kur apskritai mitologija, kur minimos voktinės vestuvės. Ir ko gero mes čia galime įskaityti voktinių vestuvių, šiokį tokį trūkumą, kuris buvo vėliau kompensuojamas vedybiniuose papročiuose. Čia reikėtų padaryti trumpą ekskursą į baltų vestuvių papročius. Vestuviniai papročiai, tai yra ritualų visuma, per kurių būdu atliekamos įvairios užduotis. Mergvakario metu yra nukertami sukurti saitai su būsimos nuotakos draugėmis. Tiesiog draugės jie išmeta iš savo rato, sutrauko visus sukurtus draugystės ryšius, visas tas komunikacinės virveles, kuriomis bendravo. Sekančią vestuvių dieną yra traukomi ryšiai su gimdytojais, su tėvais ir su motinomis. Ir tik po gultuvių nakties yra kuriami tarpusavio jaunųjų saitai, kada yra sutraukyti visi kiti. Štai voktinių vestuvių trūkumas yra tai, kad taip išsivedus eglė iš namų, nebuvo sutraukytas eglės ir jos motinos ryšys. Tai senaisiais vestuviniais ritualais. Ir eglė gyvendama Žilvino namuose, nuolatos jaučia ilgesį ir nostalgiją. Žodžiu, vis reikia vis ilgų mamytės. Žodžiu, jinai lieka neatjunkita nuo savo motinos. Žilvinas jaučia, kad tai yra blogai ir nenori eglės leisti. Žino, kad atlikus voktinių vestuvių veiksmą, ten nėra laukiamas. Eglės tėvų namuose ir juodu kartu negali važiuoti. Įsikalbinėja eglę nedaryti to. Ir net neįkalbinėja, o jai daro labai sudėtingas kliūtis nevykti į namus. Darnios šeimos ardymas įvyksta tą akimirką, kada Žilvinas Eglį liepia atlikti pirmąją užduotį. Paskui vyras žmonai sako sunešioti geležinės klumpės. Tai mums nurodo epochą, kadangi klumpės buvo pradėtos gaminti geležies amžiuje. Tik tai iš dalies galima laikyti Eglės išbandymais. Žilvinas leidžia Eglį galų galę pasirinkti. Ar jinai laiko prioritetų santykius su motina, su savo tėvais, su savo tėvų namais, ar prioritetų laiko santykius su vyru, su savo šeima. Ir tai, kad Eglė susiranda juodąją patarėją, kuri ją pamokina, kaip apgauti vyrą 3 kartus,
Ir netgi į pirmąjį apgaulės veiksmą jinai įtraukia net ir savo vaikus. Padaro tą apgaulę kolektyviniu veiksmu. Tuo pačiu pamokindama savo vaikus, parodydama labai blogą pedagogiką, kad tėvelį galima apgauti. Eglė padaro tokį veiksmą, kurį mes galėtumėm apibrėžti maždaug šitaip. Eglė sulaužo gyvenimo šeimoje kodeksą. Tai yra savotiška neištikimybės forma su toktiniui. Taigi, Žilvinas, nors žinodamas, kad Eglė jį apgaudinėja, vis tik tai laikėsi žodžio. Ir Eglė išleido. Išlydėjo ir išleido. Tačiau labai keistas elgesys Eglės namuose. Eglė, kada grįžta pas savo tėvus, jinai įkliūna į visas savo motinos paspęstas žabangas. Kodėl motinos? Labai reikėjo ilgai paieškoti Žilvino žmogžudystės užsakovo. Paskutinioji scena, kurioje užkapojamas Žilvinas, yra nelogiška. Žilvino egzekucijos atlikėjai yra Eglės broliai, Laigonai, kurių funkcija yra ne tokia, kokią mes matome pasakoje. Žmonos brolio užduotis, net jo pavadinimas yra Laigonas, kildinamas iš žodžio laigoti, saugoti, ginti. Jie turėtų būti Eglės gynėjais. Eglės gynėjais tokiu atveju, jeigu Žilvinas Eglės laimę griautų. O šiuo atveju Žilvinas Eglė kaip tik ir sukūrė laimę. Ir Laigonai elgiasi atvirkščiai nei paprotinė teisė jiems priskirtų šią funkciją. Jie griauna savo sesers laimę. Nužudo tą, kuris sukuria jų seserį laimę. Taigi šita aplinkybė, kad Laigonai elgiasi ne pagal funkciją, atvirkščiai nei funkcija, leido įtarti, kad jie veikdami ne pagal paprotinę teisę, greičiausiai vykdo užsakymą. Tada reikėjo ieškoti, kas galėjo būti šio žmogžudystės užsakovas. Ir peržiūrėjus eilę variantų, vis tik tai paaiškėjo, jog tai yra Eglės motina, kuri tiesiog davė įsakymus savo sūnums nužudyti žentą, kuris išsivedė iš namų dukterį. Vogtinės vestuvės nuotakos grobimas senovėje sukeldavo bendruomenių pasipriešinimą. Koksgi čia motinos interesas dabar tą žentą žudyti, jeigu dukteriai ten pasi gerai? Taigi čia atsiskleidžia labai svarbus dviejų skirtingų visuomenės rūšių konfliktas. Štai čia mes ir prieiname prie aptarimo dviejų skirtingų šeimos modelių. Pasakos variantuose mes matome, kada Eglė grįžta pas savo tėvus, ten randa seseris, randa brolius ir randa tėvus. Iškia tebe gyvenančią šeimą, nors pasaka minėjo, jog Eglė yra jaunėlė, žodžiu, visi kiti tarsi vyresni. O vadinasi, šitą aplinkybę mums liudija, jog Eglės tėvų šeima gyvena dar bendruomeninės šeimos sąrangoje.
Bendruomeninė šeima galima palyginti su bičių aviliu. Kada bitė motinėlė vadovauja visam aviliui ir visos bitelės neša į tą avilį medų. O žilvinas su pasipirždamas eglėj, kągi padaro. Eglė viena iš bitelių ne tik neatveda papildomo darbininko į avilį, bet netgi, reiškia, yra išvedama, tai yra didelis tai šeimai nuostolis, kad šeima nepadaugėja, o viena bitelė sumažėja. Štai kur pirmapradės šeimos konflikto esmė, grumtynėse ir motivacijoje, motivuojant, reiškia, žalčio žento sunaikinimą. Mes matome iš nusakymo pasakoje, jog žilvino namai tai yra tie namai, kurie atstovauja vyro, tik vyro ir moters pagrindų sukurtą šeimą. Ir štai šis žmogžudystės motyvas ir yra konfliktas, kuris kilo tarp dviejų visuomenės rūšių, kur viena rūšis gyveno dar bendruomeninės šeimos sąlygomis, o kita visuomenės dalis jau gyveno vyro ir moters šeimos pagrindu. Eglė Žalčių karalienė viena iš gražiausių mitologinių pasakų, kuris sužavėjo Lietuvos ir išeivijos menininkus, įvairių sričių mokslininkus ir mus laidos kūrėjus. Tikime, kad žiūrovai ir skaitytojai gilinsis į šią prasmingo turinio pasaką, vakarai seks vaikams ir anūkams, o galbūt pateiks ir naujų tekstų interpretacijų.